Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas ir man labai džiugu su jumis sveikinti šiame YouTube kanale. Mūsų jau beveik 144 tūkstančiai. Tai aš visada pradedu nuo to paties. Jūsų paspaustas patinka, jūsų prenumerata ir jūsų komentaras, į kuriuos pasistengsiu atsakyti, man labai labai padeda. Taip pat mes nesimatėme praėjusią savaitę. Aš įdėjau epizodą, jis yra skirtas patronams ir aišku, galima dėti jį ir YouTube, bet mes turime keblią situaciją. Beveik visas mūsų turinys šiuo metu yra prieinamas viešai ir nemokamai. Mes imamės pakankamai svarbių temų, bet tai reiškia, kad dalis rėmėjų išeina dėl to, kad visą tai, ką mes padarome, jie gali pasižiūrėti čia YouTube kanale. Tai šiuo atveju aš noriu, kad vis dėlto Patreon liktų žmonių, aš noriu, kad jie matytų unikalų turinį ir aš noriu jūs pakviesti prisijungti, nes mes gauname pajamas tik iš Patreon ir jeigu neliks patrono, neliks ir mūsų. YouTube taip pat. Sunku žmogui. O tu žinojai, kad čia mieste reikia už šildymą mokėti? Rimtai? Per dvi savaitės man teko daug su kuo kalbėtis, daug kur dalyvauti, diskutuoti. Norėčiau pasidalinti, bet aš pagalvojau, kad jau mano paskutinis epizodas YouTube kanale buvo skirtas ne vienai, o keliom temom ir aš nusprendžiau, kad šį kartą taip nedarysiu. Yra labai svarbi tema, mes prie jos labai labai daug dirbome. Čia mūsų organizacijos širdis. Papirizmas. Ir aš manau, kad jai būtent turėtų būti skirtas visas epizodas. Prieš keliaujant prie šios temos, padėka jums. Aš pasižiūrėjau, kad iš paskutinių 10 epizodų šiame YouTube kanale visi 10 perlipo per 100 tūkstančių peržiūrų ribą. 2 iš epizodų perlipo per 200 tūkstančių peržiūrų ribą. Ir be jokios abejonės, tai labai labai džiugina. Tai reiškia, kad jums yra įdomu, tai reiškia, kad jums yra svarbu, kad jūs tai žiūrite. Tai mus verčia ir motyvuoja judėti pirmin. Tai kada tu nebedirbsi ir pradėsi gyventi savo? Ne, ne, aš kalbu ne apie atostogas. Aš kalbu apie tai, kada tu galėsi išeiti į pensiją. Turbūt dabar įsivaizduoji, kad tu turėtum būti senas, žilas ir nejaugi tu iš tikrųjų nori laukti to? Mūsų vakaro tema šios dienos – kripto pasaulis pagal moteris. Milijoninės apyvartos – didelės kasmetinės išmokos partneriams. Mes tau siūlome tapti partneriu, naudotis paklausiais produktais ir kurti tarptautinį verslą, nemokamai dalyvauti gyvose ir online verslo mokymuose. Jau pirmaisiais mėnesiais gauti kelis tūkstančius pajamų kas mėnesį. Kartu keliauti kompanijos sąskaitą. Tu galėsi vystyti verslą tau patogiu laiku ir bet kurioje pasaulio šalyje, dalyvauti neįtikėčiausiuose renginiuose. Privet visiems. Меня зовут Саулюс, я из Литвы, из города Каунаса. Мы сейчас на Шри-Ланке. Только что была там такая тусовка, мы просто зажигали. Мы жаль, что это последняя ночь, но мы очень круто здесь провели время. Здесь тепло, здесь компания идеальная. Мы просто так тусанули, так отдохнули, что я даже не знаю, даже боюсь представить, что будет, когда мы в Дубай поедем. А там будет вообще три раза круче еще, наверное. Niekada neturėsi. Pinigai yra nelaimė. Geriau būti biednais. Bet teisingais. Būk biednas. Būk biednas. Mokykloje yra tokia, sakykim, sistema, kuri yra ten persitelkus tarp kriminalinio pasaulio, persitelkus tarp pasaulio iš verslo. Verčiau jau tu toj naujoj mokyklai pasistenk. Suprantu, kad kol kas nieko neaišku. Matyti veidai, daug skirtingų istorijų, bet aš viską netrukus paaiškinsiu. Užbėgdamas įvykiam už akių, pasakysiu, kad šis epizodas turėjo būti eilinis epizodas, toks kaip epizodas apie Gintarą Pociūną. Mes kaip kompensos fondą 100 štukų pradinę įmoką, ar bet kokią didesnę, 100 štukų, po 10 metų tu turėsi 3 kartus daugiau, tu turėsi 300 štukų. Jau pirmais metais tu būsi apie 20 štukų uždirbęs. Arba Romualdą Mačiulį. Ir vat žiūrėk, Sigita rašo, iš kur žinau, bendrauju su pabėgėliais.
viskas ok, tu bendrauji su pabėgėlis, jie tau pasakoja savąją versiją, tai ką jie mato. Dabar pasakyk, nebūtinai tiesa, nebūtinai tiesa. Man irgi giminaičiai rašė ir melavo, nes jeigu parašys, kad ten vienaip, vienoks rezultatas, jie parašė blogiau negu buvo, nes norėjo pinigų gauti. Dabar žiūrėk, sakyt. Aš pagavau. Tavo manimu, kokie yra privalumai būtent tiem pabėgėliam, kad dabar prasidėjo tokie įvykiai? Ne visai šaliai, bet būtent tiem žmonėm. Kokie jiems yra privalumai, kokie jiems yra pliusai? Jeigu tu galvoji, kad jie gavo tik tai negatyvą kažkokią tai, vien tik tai jie gavo nenaudos, o atvirkščiai žalos, tu nematai viso paveikslo. Kokia yra nauda dabar tiems pabėgėliams, bet būtent tiem žmonėm? Be abejo, geriausia būtų klausti būtent tų žmonių. Nes tai, kad tu sakysi, tai yra tavo manimu, tai tavo interpretacija. Tiesos čia irgi nebus, bet tavo manimu tiesą tu pasakysi, tavo tiesą, bet ne kitaip. Tai gal daug žmonės į Europą norėjo patekti? Prieš tai negalėjo, prieš tai nepriimdavo, nebūdavo sąlygų papildomų, Airbnb nemokėdavo, galbūt neduodavo, ten būtų savaitė 4-5 arba kiek dienų. O dabar būtent tokių tragiškų, iš tikrųjų baisių dalykų dėka, tam tikri žmonės gavo privalumų iš to. Tu gal debilas koks? Kas tau ir? Ir kažkas man primena, kad žodyje vadimas zizos yra dvi z raidės. Tai jau neįsitriniai dar z raidės. Z raidės neįsitriniai ir z raidės. Ne? Aha. Kaip šlikštų? Arba Paulių Oršauskį. Noriu pasigirti, esu grybų skaitęs kaimynas. Ir mane saugo pati grybų skaitę. Man tai buvo, žinokit, atradimas. Aš negalėjau patikėti, ką girdžiu. Ir kitus panašaus plauko veikėjus. Marius Kizelevičius mano epizoduose jau figuravo. Aš esu pasakojęs apie jo prabangės jachtas, projektus, kuris siūlo investuoti, apie jo safari, kuris turėjo atsirasti prie Kauno. Na, bendrai apie įvairiausias aferas, nukentėjusius asmenis, bet aš negalvojau, pradėjęs daryti šitą epizodą, kad mes pamatysime tokio dydžio sukčiavimo schemą. Aš kalbu apie apgautus žmones ir aš kalbu, kad kiekvienas žiūrint į šitą epizodą yra tarp jų. Trust me. Patikėkit. Tai pradėkim. Aš irgi, kaip ir jūs, pasidariau kavos. Daugelis man rašo, kad mano epizodus žiūri sekmadienio rytą, geria kavą arba pusryčiauja. Tai visiems skanaus ir nesvarbu, kada jūs žiūrite epizodą, aš jį padalinu į štai tokią struktūrą. Kaip knyga. Epizodas turės skyrius. Mes čia kalbam apie labai daug skirtingų temų, jos yra susijusios, bet jas gali būti labai sudėtinga suprasti. Informacijos labai daug, todėl ne pirmą kartą jums pasiūlysiu viską nedideliais gabaliukais, kuriuos bus lengva suvirškinti. Nėra taip lengva paaiškinti, ką veikia Marius Kizelevičius. Labai kvailiems ir naiviems žmonėms jis atrodo kaip didžiulis verslininkas, vos ne toks lietuviškas Elonas Muskas. Todėl, kad jisai irgi kuria naujausias technologijas, imasi didžiulių projektų, lietuviškais mastais juos net sunku sveiku protu suvokti. Skirtumas nuo Elono Musko yra tai, kad Elonas Muskas iš tiesų, pavyzdžiui, su SpaceX skrenda į kosmosą, gamina Tesla trakus, jisai siūlo internetą Starlink, ir visa tai iš tikrųjų daro. Tuo tarpu mūsų Kizelevičius Marius, kuris socialinėse tinkluose save pristato kaip Marius Kingas, tai yra Marius Karalius, tai siūlo, bet to nedaro. Aš nebejoju, kad jūs prisimenate Funlando idėją, kurią aš esu aptaręs viename iš savo epizodų, taip pat svarbu investors ir ženkliukas, apie kurio mes dar grįšime. Kas yra Funlandas? Tai yra unikalus projektas visai šalia Kauno, kuris turėjo būti didžiausias pramogų parkas Baltijos šalyse. Štai Marius Kizelevičius, investors ir įkūrėjas, sako, niekada neprašau dievo dalykų, kuriuos galiu susikurti pats. Manau, daug geriau pakviesti jūs prisijungti prie manęs ir sukurti geresnę vietą gyventi, tvaro miestą su ekologišku maistu, atsinaujinančia energetika ir visomis pramogomis, kurias tik galite sugalvoti. Oi, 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 judam jo navoj. Ei, ei, ei. Oi, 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 šniojom jo navoj. Ei, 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 kėra tauragiai. Viečias vyrų kotai, čia juk jie palotai. Reikia labai atsargiai siūlyti viską, ką tik žmogus gali įsivaizduoti, nes kai kurių žmonių fantazija gali būti labai labai laki. Aš suprantu, kad čia kalba apie kiek kitokias pramogas. Na, pavyzdžiui, buvo siūloma,
kad bus iškasti kanalai, kuriais plaukios gondolos, o visi nameliai štai šiame parke turės stiklinės sienas, pro kurias jūs galėsite stebėti safari. Na ir daug, daug kitų dalykų. Kuo visą tai pasibaigė? Štai kaip tas pats tinklalapis atrodo šiuo metu. Ieškome Fanlando arba 100 hektarų žemės pirkėjų. Fanlando idėją Lietuvoje sugriovė vienas žymus influenceris, Skirmantas Malinauskas. Per 2 metus šiam tikslui pinigų surinkti nepavyko. Todėl ieškome žemės ar viso projekto pirkėjo. Patikėkite, Kizelevičius neturi jokio 100 hektarų prie Kauno, mes apie tai pasikalbėsime, bet šiuo metu aš noriu pratęsti šitą fantastišką temą ir man yra labai neramu, kad aš nesugriaučiau dar vieno nuostabaus Kizelevičiaus projekto. Coming soon, tai yra greit pasirodys, Emarius 34S. Matote, Emarius brandingas uždėtas ir štai tokia nuostabi jachta. Šiaip jau jachtos pavadinimui vardas Marius labai puikiai tinka. Ir jūs galite pasižiūrėti, daugiau negu 10 metro ilgio. Galingumas, čia daug aprašoma, kokia jinai yra ekologiška, saulė maitinama ir taip toliau. Ir galima iš karto užsisakyti. Na štai, kukliausias modelis prasideda nuo 330 tūkstančių. Ir jūs galite pre-order, tai yra užsisakyti iš anksto jau dabar. Depozitas vos 5 tūkstančiai eurų. Norėčiau pažiūrėti, kaip jiems seksis. Jeigu yra bent vienas žmogus, kuris rimtai galvoja užsisakinėti, tai aš siūlau prieš tai pamąstyti apie 2 dalykus. Pirmiausia, jūs matote, kad numatoma pristatymo data yra šių metų birželis. Kitaip tariant, jachtai pagaminti liko vos 4 mėnesiai. Na, aš pasigūglinau, kiekgi užtrunka pagaminti, pastatyti jachtą. Tinklalapis Improve Sailing, aš Google Translate pagalba išsiverčiau tekstą, bet viskas labai paprasta. Kiek laiko užtrunka jachto statyba? Čia yra 7 jachtų tipai ir jūs matote, paprasčiausios žvejybinės jachto statyba užtrunka nuo 6 iki 12 mėnesių. Motorinės jachtos nuo 8 iki 18, burinės jachtos nuo 10 iki 24 mėnesių, nuo 12 iki 24 mėnesių užtrunka eksploatacinės jachtos statybos, na ir iki 3 metų užtrunka pastatyti klasikinę jachtą. Taigi, pono Kizelevičiaus atveju darbai turėtų būti jau mažų mažiausiai įpusėję, na o jeigu žiūrint realistiškai, jie turėtų artėti prie pabaigos, jeigu jisai tikisi jachtą pirmąją pristatyti šių metų birželio mėnesį, kaip jisai rašo. Antras dalykas, aš jums siūlau neskubėti. Jo jachtos, man atrodo, netokios fainos kaip mano jachtos. Jeigu jūs norite tikrai geros jachtos, pirkite jachtą iš manęs. Pristatysiu per 2 mėnesius, nereikia tų 5 tūkstančių, pakaks 4 tūkstančius man avansą pervesti. Na juk jūs suprantate, kaip lengva padaryti tokią vizualizaciją, tai užtrunka vos kelias minutes ir už tai rinkti pinigus, aiškiai orientuojantis į anglakalbę auditoriją, viskas yra anglų kalba, į užsienį, na mano akimis tai yra elementarus sukčiavimas, kur jau čia akivaizdžiau. Beje, 300 tūkstančių eurų už visiškai naują, daugiau nei 10 metrų jachtą, kuri naudoja tik saulės energiją, yra ekologiška ir techniškai inovatyvi, aišku, yra neįtikėtinai gera kaina. Galite pasižiūrėti, štai čia yra tinklalapis, kuriame yra pardavinėjamos jachtos. Man pavyko rasti 13 metrų jachtą, kuriai 5 metai, kuri jau yra naudota, pažiūrėkite, kaip jinai atrodo, ir jinai kainuoja 750 tūkstančių eurų. Bet vėlgi, jeigu jum nepavyko su Funlandu, jeigu jum nepavyko investuoti į saulę varomą ekologišką super jachtą, jūs galite investuoti į ilgaamžiškumo programas arba į nekilnojamą turtą Dubajuje. Pradėkime nuo tinklalapio unager.com. Čia yra pardavinėjami papildai, maisto papildai, ir jūs galite pasižiūrėti į fantastinės kainas. Pro Daily Mix jūs galite nusipirkti net už 3599 dolerius. Na, yra ir pigesnių, sakykime, už 1099 dolerius kursas. Ir čia būtų labai įdomu pasižiūrėti. Štai kelios stokinės nuotraukos, kasgi yra tai per kompaniją. Jūs matote, kad čia keičiasi atsiliepimai, bet man įdomiausias atsiliepimas yra štai šitas. Promix user, Marius. Matote Marius Kizelevičiaus nuotrauką ir jisai rašo 2023 metų rugsėjį, prasisinčiau pirmus papildus iš Unager. Lietuvoje užsakiau tyrimus beveik visiems iš jų ir rezultatai buvo tikrai puikus. Kai kurių papildų procentas buvo didesnis nei jie žada, pabrėžiu jie. Pavyzdžiui, na ir čia yra nurodyta, kokie ten tie procentai ir kokie ten tie papildai, tai nėra svarbu. Jis čia save pristato kaip tiesiog naudotoja. Mes galime nueiti į rubriką About Us, apie mus. Štai pasižiūrėkite, čia yra nurodoma, kad yra 14 papildų, daugiau negu 1 000 000 vienetų jau yra pardavusi šitą kompaniją, daugiau negu 5000 partnerių visame pasaulyje, dar 30 papildų testuojama ir netrukus bus pasiūlyta rinkoje ir taip toliau.
Aišku, yra nurodytas adresas Emiratuose, tačiau vardų, pavardžių nieko daugiau jūs čia nerasite. Na, bet mes taip lengvai nepasiduokime ir gilinkimės toliau. Taigi, domenas unager.com, jis registruotas praėjusiu metu, rugpjūčio 20 dieną. Jį registravo GoDaddy.com, tačiau klientas, kuris tai darė, norėjo išlikti privatus. Jūs matote, registration private. Na, ir toliau jau yra pateikta informacija ne apie klientą, o tiesiog GoDaddy rekvizitai. Kažkur jau tai girdėta, kaip su jachtom, kaip su safariais prie Kauno, kaip su gondolomis ir panašiai. Tu prieš pusę metų registruoji internetinę parduotuvę ir rašai, kaip pardavi milijoną papildų, kaip turi 5000 partnerių visame pasaulyje, kaip tu testuoji 30 naujų gaminių, kuriuos netrukus pateiks rinkoje ir panašiai. Akivaizdu, kad tai yra melas ir akių dūmimas. Na, bet mes negalime užtikrintai pasakyti, kad tai yra Kizelevičiaus naujas verslas. Ar galim? Prieš jūs yra Shamil Service, tai yra kompanija Dubajuje, kuri padeda įsteigti naujas bendrovės, naujus verslus. Ir kaip tik prieš 3 dienas jinai Instagram pasidalino štai šią nuotrauką. Jūs matote Mariu Kizelevičiu, iš čia nurodytas, na ir jis yra sveikinamas, nes šita Shamil Service padėjo jam paleisti Unager FZ LLC. Tai yra ribotos atsakomybės juridinė asmenių. Žodžiu, kas nori už $3,600 nusipirkti kažkokių neaiškių miltukų, kurie bus jūsų papildas iš Dubajaus, galite tai padaryti. Kodėl Kizelevičius apie savo kompaniją rašo kaip eilinis vartotojas, užsisakiau, atsisinčiau ir esu labai patenkintas, man atrodo, atskirai aiškinti nereikia. Ir taip yra visur. Čia yra kitas Kizelevičiaus verslas, tai yra nekilnojamo turto prekyba Dubajuje. Mano elektroninio pašto adresas, na ir tiesiog Google formą, ką jūs norėtumėte nusipirkti, ar tai yra vila, ar apartamentai, kiek mėgamųjų ir panašiai. Aš suprantu, kad jums gali kilti klausimas, tai Skirmantai, kada mes pereisim prie tos rimtosios dalies, kur teko pasikasti ir surasti tikrai svarbios informacijos. Visai netrukus, aš tiesiog noriu, kad jūs pamatytumėte bendrą vaizdą. Marius Kizelevičius siūlo akivaizdžius skemus. Tai yra visiškos apgavystės, tai yra visiškas sukčiavimas. Labai sunku tikėtis, kad žmonės ant tokių dalykų užkimba, nes jie yra per daug kvaili, per daug akivaizdus. Tačiau Marius Kizelevičius gyvena tikrai labai prabangų gyvenimą. Štai čia jo paskyra socialiniame tinkle Instagram, Longevity Lawyer, ilgamžiškumo teisininkas, turbūt taip reikėtų versti. Na ir jūs puikiai matote, kokie tai yra prabangus vaizdai, štai čia jisai yra atostogų metu Dubajuje. Čia galime pasižiūrėti ir vaizdo įrašų. Žmogus su savo šeima tikrai praleidžia daug laiko prabangiausiose vietose. Štai čia yra žiemos pramogos, pasivažinėjimas kinkinyje šunų. Tai yra vieša Marius Kizelevičiaus paskyra. Jisai ten kaip viešas asmuo dalinasi tuo, ko nori dalintis. Na ir matyt, jam yra poreikis tą savo prabangą visuomeniai parodyti. Bet čia kyla vienas klausimas. Jeigu tai yra pinigai, kurie priklauso tau, kurie sąžiningai uždirbti, jokių problemų. Bet klausimas kyla, jeigu tie pinigai yra ne tavo. Jeigu tie pinigai yra pasisavinti iš kitų asmenų. Dar šiek tiek pasižvalgykime po lietuvišką žiniasklaidą. Tai yra portalas 15 min 2020 metų rugpjūčio 22 diena. Vienetinio BMW vagystės Palangoje atomazga. Rastas išrinktas apleistame pastate. Likučiai virs lenktyninė mašina klaustukas. Na ir čia kalba yra apie štai šį vienetinį prabangų BMW automobilį, kuris papuoštas Investor Sear lipduku. Čia dar kelios nuotraukos ir aišku netrukus Marius Kizelevičius bus įvardintas, išskirtinis 2016 metais pagamintas verslo klubo Investor Sear lipdukais dabintas BMW priklausė įmonei Pranasas, arba Pranasas, net nežinau kaip tai kirčiuoti. Jos direktorius Marius Kizelevičius iškart po vagystės 15 min teigė įsigijęs šį kolekcinį automobilį prieš keletą mėnesių. BMW atkeliavo iš Amerikos. Anot jo, už automobilį buvo sumokėti 110 000 eurų. Skaitome toliau Kauniečiams LT 2019 metų rugsėjo 17 diena klubas Investor Sear kviečia susipažinti su išskirtinėmis verslo galimybėmis. Matote dar vieną prabangų automobilį, aš visko neskaitysiu, bet yra kelios citatos, kurios man labai labai patiko. Pirmiausia, narystės kaina per metus siekia nuo 1000 iki 25 000 eurų šiame verslo klube. Bet be jokios abejonės apsimoka tiek investuoti.
Kodėl? Štai cituoju. Greitų metų Investors Air bendruomenė siekia įsigyti jachtą, o kiek vėliau ir privatų lėktuvą. Gaila, kad nepaėjo ir šitas projekčiukas. Aš jau žinočiau, kur labai nebrangiai, labai gerą jachtą galėtų šitas klubas įsigyti. Tiesa, už 300 tūkstančių, tai po 25 tūkstančius metinių narysčių reikėtų tikrai nemažai. Na ir čia atėjo laikas pakalbėti apie dar vieną temą trumpai, tai yra šiek tiek ekskursas, bet man atrodo jis yra svarbus. Kai aš padariau savo epizodą apie Investors Air, apie Marių Kizelevičių, man labai daug žmonių pradėjo pasakoti ne tik tai apie jį, bet ir apie Saulių Skambiną. Apie garsų šokėją, kuris, aišku, neria į įvairius verslus. Na ir matosi akivaizdžiai, kad jis yra įvairiausių skemų veidas ir ambasadorius. Так что очень приглашаю всех подсоединяйтесь к нам в команду и мы круто заживем реально. Ačiū, даже не знаю, что сказать. Tu šį video įsijungi ne veltui. Tave jau dabar lydi sėkmė. Tik tu gali, paėmęs pas mane kursus, išmokti prasimušti žmonės, nes aš turiu daug pinigų, daug pažinčių ir galiu parodyti tau kelią, kelrodį kelią į žvaigždės. Normalus arba tega miega 9 valandas, šliukos miega 12 valandų. Aš esu entrepreniorius. Entrepreniorai beveik nemiega. Kviečiu visus pradedančiuosius entrepreniorius, prisprinimacilius, transformatoršikus, elektrikus, suvirintojus. Junkitės prie mūsų ir tapkite ateities, savo ateities kūrėjais. Kūrybiškas žmogus. Apie kokią čia komandą kalba Saulius Skambinas rusiškai. Jisai čia reklamuoja skemą, kurį ir sukūrė rusai. Tai angliškas pavadinimas Business Process Technologies, bet tai yra rusiška schema, taip pat ten kalba yra apie išleistą kriptovaliutą, aš priminsiu, bet kas gali savo tokenus, savo coinus išleisti, jinai vadinasi Bitcoin Gold, aš esu apie tai net epizodą kažkada padaręs, apie tai, kaip buvo pasakojama, žiūrėkite, ten blockchain technologija, visa tai niekai, mes sukūrėme pirmą valiutą, kriptovaliutą, kuri yra susieta su auksu, dėl to jinai negali nuvertėti. Sveiki, Business Process Technologies kompanijos partneriai. Turbūt visi žinote, kad ką tik baigėsi kompanijos organizuotas efektyvumo maratonas Hackney Crisis, kuriame dalyvavo net 13 komandų iš Lietuvos. Ir labai džiugu, kad net 3 komandos pateko į geriausiųjų dešimtuką, o viena komanda užėmė garbingąją 4-ąją vietą. Partneriai dalyvavę maratone išmoko įvaldyti reikalingus verslo įrankius, išmoko komunikuoti socialiniuose tinkluose, rašyti įdomius postus, kad sudominti. Einam į parduotuvę, perkam taip pat kaip ir bet kurį kitą produktą. Atsidarom sąrašą, pasirenkam VIP, kad būtų patogiau, greičiau. Ir, pavyzdžiui, papildom balansą, kiek mes norime eurų 10 ar 100 eurų ar tiesiog 250 ir gaunam 310 eurų į savo sąskaitą. Nu viskas labai lengva, papildai savo sąskaitą 250 eurų, iš karto gauni 310 eurų ir svarbiausiai viskas garantuotai. Auksas ir Afrikoje yra auksas. Auksas yra auksas. Na taip, aš žinau. Labai myliu auksą ir labai mėgstu puoštis. Tai auksas man patinka. Tai yra, kad būtent patoprojo, tam pinigui stabilumą tokį ir kaip ten, kad pasitikėjimą ir duoda tas, kad tai yra kaip garantas. Nes vadinkim, kitos kriptovaliutos jos aplamai susijusios yra su pasiūla paklausa. Ir gali būti, kad žmogus nusipirkęs mažą kainą išloš. Kitą dieną jums pakils, būtent kursas pakils ir jisai tikrai uždirbs. O gali būti taip, kad čia kelintais metais buvo, kai žmonės gal prieš 3 metus, prieš 2-3 metus, kai prisiskolino pinigų, nusipirko būtent kriptovaliutos, ne, pradėjo jinai aukti, paskui labai staigiai krito ir iš tikrųjų buvo labai daug ir nelaimingų atsitikimų. Tai vat, mes tikrai galim garantuoti, kad šitoj vietoj tokių dalykų nebus.
Matot, kai trys ponios diskutuoja rimtais veidais apie dalykus, apie kuriuos nevelnio nesupranta, visą laiką gaunasi konfuzas. Tai jeigu jūs netyčia paklausėte štai tokių išmintingų patarimų ir nusipirkite šitą visiškai skemenį koiną, dabar galite kreiptis į šitas ponias ir paprašyti, kad jų garantijos būtų paverstos realybę. 2022 metų spalio 3 dieną startavęs VIPCoin Gold projektas, matote, kaip smuko iš karto į apačią. Jeigu sudėjote ten savo pinigus, jie šiuo metu yra verti praktiškai nulio ir nėra jokių šansų, kad jūs juos kada nors atgausite. Patys žinot, perkate iš internetinių parduotuvių, ar dėkliuką telefono, ar kažkokius auskarus. Jūs tiesiog naudojate atsiskaitimo formą per atstumą, taip? Ir čia yra ta pati galimybė greitai, visiškai be jokių problemų padaryti pavedimą. Jinai yra iš tikrųjų decentralizuota, tai yra tiesiog nematoma jokio administracinio vieneto. Tai kaip ir nei gerai, nei blogai, kaip kam čia jau šitoj vietoj. Vieniem yra labai gerai, pirmiausia mane klausia, ar matys mane. Kitie ne, yra nepažeidžiama infliacijos vien dėl to, kad yra Bitcoin Gold yra dengtas auksu, kadangi mes apie auksą pereisime sekančiam etape, kriptovaliutos ar galima iš tikrųjų jos negali užblokuoti ir užšaldyti. Vat jeigu kaip mes atsiminsim snorą, jisai buvo, nu kaip veikla sustojus ir pažiūrėkit, kokios driekėsi žmonių eilės, kad gautų tą savo lėšas, nors kažkokias, taip irgi ta. O dabar mes galėsime, kada mums reikia, kur reikia, ar lėktuvą, ar laivą, belekam. Nu patinka jam tie laivai, nieko nepadarysi, matyt fetišas toksai. Aš galvoju, rusai su savo skemu labai gerai reklaminius veidus išsirinko. Skambinas ir trys ponios, kurios kalba štai apie tokius dalykus. Sako, žiūrėkite, kriptovaliutos veikia kaip kreditinė kortelė. Atsiskaitinėjom nuotoliu, užblokuoti neįmanoma. Prisiminat snorą, ten 100 tūkstančių eurų indėlį iki tokios sumos buvo valstybės drausti ir vėliau buvo išmokėti. Tai čia pamirškit, jūs tikrai visada savo pinigus atgausit. Sakau, per kelis mėnesius žmonės sudegino viską, ką sudėjo. Tie, kas kalbėjo, jie turbūt jokios atsakomybės neprisėmė, na galbūt koks nors piktas draugas ar kaimynas užsuko rimtai pasikalbėti. Bet dabar grįžtam prie Kizelevičiaus. Dar viena palyginus nesena Marijaus Kizelevičiaus veikla yra prekyba Forex ir mokymas investuoti ir prekiauti Forex. 2023 metų, balandžio 1 dieną, labai simboliška data, atsirado kanalas King Capital. Ir čia Marius Kizelevičius dalina patarimus bei moko, kaip reikėtų užsidirbti iš priekybos valiutų biržoje. Marius Kizelevičius tikrai užimtas žmogus, aš nežinau, kaip jisai viską spėja. Štai čia knygos LT yra anonsuota jo knyga, Karalius tavyje. Realiai, jod, kasdien išsiminėjau po 100 eurų ir gyvenu kaip karalius. Aš nežinau, kiek čia reikėtų vardinti, kol išvardinčiau viską, ką daro Marius Kizelevičius. Jūs turbūt prisiminate, aš kalbėjau savo epizode, jeigu jį matėte apie Milandijos verslo institutą. Čia mes matome, kad jis buvo įkurtas 2015 metais, kad čia dėsto kviestiniai mokytojai. Bet esminis dalykas, jūs galite viską persiskaityti patys, tai yra, kad siūlomas 2 metų apmokymas. Pirmus metus mokysi teorijos, antrus metus Lietuvoje sukuri verslą. Štai taip atrodė titulinis tinklalapio puslapis. Čia buvo siūloma studentam be didelio vargo labai greitai per 2 metus gauti verslo laipsnį ir diplomą, užsidaryti štai tokiam automobiliui, kol studijuoja ir be jokios konkurencijos stoti į Jungtinės Karalystės universitetus tam, kad būtų pratestos magistro studijos. Na ir pasižiūrėkime, mes esame rekvizitai LT, čia yra UAB Milandijos verslo institutas. Informacija, įmonė yra išregistruota, galime pasižiūrėti į finansų istoriją. 16 metais įmonė iš viso uždirbo 11381 eurą, na, o 17 metais įmonės pajamos tapo vos 31 euras. Vėl kažkur matyta įvykių seka. Tu padarai gražų tinklalapį, tu pridarai gražių nuotraukų, prabangus automobiliai, tu prižadi, kad visos durys atsivers, kai tu pas mus 2 metus už pinigus pasimokysi, stosi į Jungtinės Karalystės universitetus be konkurso, na, o paskui tu tiesiog susirinkęs pinigus bankrutuoja, man klausimas yra, kas atsitiko su tais žmonėmis, ar jie gavo diplomus, ko iš tikrųjų yra verti tie diplomai, man čia tų klausimų yra labai daug, bet dabar mes pasikalbėsime apie esmę. Visi šitie dalykai yra išorė, visi šitie dalykai yra tai, kas matoma, kas verčia stebėtis, kažkas sako, nu kaip tik šaunuolis gerai sukasi, pasižiūrėk, kaip jisai gerai gyvena. Visa tai yra tik tai ledkalnio viršūnė, o pats ledkalnis yra po vandeniu ir dabar mes tenai panersime ir pasižiūrėsime, kieno sąskaita Marius Kizelevičius, jo artimieji, jo šeima, jo draugai
taip gerai gyvena. Pradžioje aš noriu jums priminti visai neseną mano epizodo personažą Igną Jomantą. Labai kerštingas, labai agresyvus, nemokantis pralaimėti, visada noriu tik nugalėti. Bet kokiais atvejais, bet kokiom situacijom, bet kokiais būdais. Aš gyvenu pagal savo taisyklės, pagal savo nusistatymą. Žmogus, kuris didžiuojasi savo turtu, labai panašus į Marių Kizelevičių, labai prabangus gyvenimo būdas. Tos jachtos ar tos mašinos sportinės, tai tie žaisliukai, jie yra įdomus pirmą mėnesį. Tas prabangus gyvenimas, jisai nėra lengvas, yra gan sudėtingas, nes visą tai reikia ir išlaikyti, tai gaunasi papildomas atsakomybė, jeigu tu turi, tarkim, du vaikus, tai kiekvienas, tarkim, jachta, trečias vaikas, lėktuvas, ketvirtas vaikas, automobilis, sportinis, brangus, penktas vaikas, ir tu tada turi penkis rūpešius, nebe du, o penkis rūpešius. Tai prabangus gyvenimas ir, manau, visam pasauliu žmonių, jis yra labai sunkus, jis nėra lengvas. Vargšelis. Prabangus automobiliai, plaukioja jachta, dalina interviu ir pasakoja, koks jis yra kietas verslininkas. Sigel Milužius, ane, buvęs į tikriausiai... Iš karto nuo to pradėti reikėjo. Aš galvoju, kur aš tave mačiau. Sakyti daugiau. Matė, tikriausiai, nu, aišku, Sigel buvo mano Milužė, ne aš Milužis iš tikrųjų. Statybinė kompanija turi nekilnojimo vystymo vakarų Lietuvoje pačią didžiausią, tai toks verslininkas, lenktynikas. Po šio epizodo man parašė labai daug žmonių, kurie siūlė pabendrauti, kurie pasakojo, kaip jie nudegė nuo Igno Jomanto ir kaip jie prarado pinigus juo pasitikėję nuo įmonių su juo susijusiu. Tai viskas labai paprasta, tu surenki pinigus. Ypač, kai mes kalbam apie statybas, tai yra didžiuliai pinigai, na, o paskui tiesiog bankrutuoji, neįgyvendini savo įsipareigojimų. Kaip ir sakiau, Lietuvoje pavogti 100 ar 1000 eurų yra labai pavojinga, tau garantuotai bus baudžiamoji byla, na ir jeigu keletą kartų šitą fokusą pakartosi, tu sėsi. Na, o jeigu tu 100 000 pavogiai tiesiog sudarė sutartį ir bankrutavęs, greičiausiai jokių problemų neturėsi. Na, galbūt po teismus reikės pasivaikščioti, kalbant apie civilinį procesą. Tai kalbant apie Igną Jomantą, aš grįšiu prie šitos temos ir lygiai taip pat kaip dabar į Kizelevičių pasižiūrėsiu į jo praeitį. Jo labiau, kad aš mačiau, jog jis socialiniuose tinkluose labai dejuoja, kad aš ne viską pasižiūrėjau, nei viską pasigilinau. Tai Ignai, palauk, viskam ateis savo laikas. Apie Kizelevičių aš irgi ne iš karto viską iškasiu. O dabar pakalbėkime apie Kizelevičių. Ką tik prieš save jūs matėte daugiau negu 40 įmonių, kurios yra tiesiogiai susijusios su Mariumi Kizelevičiumi. Tai yra iš esmės jo verslai, kurie yra valdomi arba tiesiogiai, arba per savo mamą Loretą Kizelevičinę, arba per savo žmoną Karolina Kizelevičia Vingytė, mergautinė pavardė, arba per jos mamą Regina Vingienę. Taip pat yra dar keletas asmenų. Daugelis iš šitų įmonių jau yra bankrutavusios ir aš jums negaliu kiekvienos jų istorijos papasakot, nors kiekviena iš tų įmonių tikrai yra verta dėmesio. Aš atsirinkau keletą įmonių tam, kad jūs pamatytumėte, kas vyksta. Tai yra painios schemos, bet dabar mes kalbame, pavyzdžiui, apie Šarūną Stepukonį. Kaip galima suvedžioti milijonus iš vienos sąskaitos į kitą, pralošti juos kazino ir niekas šitų dalykų nepastebi ir nekontroliuoja. Tai jeigu jūs suprasite, apie ką aš kalbu, nuostaba bus didesnė negu dėl Šarūno Stepukonio. Tai yra, kaip įmanoma vienam asmeniui sukurti daugiau negu 40 įmonių tinklą, susijusių įmonių, jas iš esmės bankrotinti, nusinešinėti kitų kreditorių, taip pat ir valstybės, tai yra mūsų visų pinigus. Kažkur tais 12 klasę baigiau prieš 15 metų ir mokytojai mokykloje man sakė, kad turbūt tą patį sako ir tavo vaikui, kad jeigu nebaigsi gerai mokyklos, neįstosi, tai tavo gyvenimas bus pasmerktas. Nu, suaugę mes žinom, kad taip nėra. Suaugę mes kartais sužinome tokių dalykų, kuriais iš tikrųjų yra labai sunku patikėti. Na, pavyzdžiui, pasikalbėkime apie vieną iš bankrutavusių Kizelevičiaus įmonių. Aš kalbu apie įmonę Tumina.
Vėlgi, jūs manim nepatikėsite, jeigu aš tą istoriją papasakosiu savo žodžiais. Dėl to žiūrėkime į dokumentus ir skaitykime. Mes esame vėlgi rekvizitai LT tinklalapyje, jūs matote UAB Tumina, juridinis asmuo išregistruotas likvidavus per bankrotą. Na ir mes galime pasižiūrėti, fizinis administratorius buvo Gabija Vilkauskė. Galime užmesti akį į šios bendrovės pajamas, jūs matote, kad prieš bankrotą 2020 metais bendrovės pajamos buvo beveik 1 400 000, prieš tai metais 658 tūkstančiai eurų. Štai čia yra paskutinis kreditorių susirinkimas, ketvirtasis, kuris vyko 2022 metų gegužės 20 dieną Kaune. Aš visko necituosiu, bet čia galime pasižiūrėti į keletą svarbių dalykų. Pirmiausia, mes galime atkreipti dėmesį į tai, kiekgi bendrovė yra skolinga. Pirmiausia, mus domina, aišku, skolos valstybei. Taigi, valstybiniai mokesčių inspekcijai tuo metu yra bendrovė skolinga apie 94 tūkstančius. Tačiau didžiausia skola yra Vilniaus teritoriniai muitiniai – 826 130 eurų. Taip pat yra nedidelės skolos kitoms valstybės institucijoms, tokioms kaip Nacionalinis maisto ir veterinarijos rizikos vertinimo institutas ir panašiai. Bet visą tai sudėjus, aš kalbu tik tai apie skolas valstybėje, suma gaunasi daugiau negu 900 tūkstančių. Na ir skaitome toliau, kodėlgi šita bendrovė bankrutuoja. Nurodoma, cituoju, kaip minėta, pagrindinė bankrutuojančios uždarosios akcinės bendrovės Tumina nemokumo priežastis – užsakytų prekių skirtų perparduoti ir už kurias sumokėta avansas negavimas. Prekių tiekėjas, kuriam UAB Tumina sumokėjo avansų už prekes – į šitą Chemical Europe LP, šios įmonės atstovas Lietuvoje ir su kuriuo buvo, čia su klaida parašyta žodis, bendradarbiaujama dėl prekių įsigijimo, Andrius Degutis. Šis asmuo ne tik atstovavo šią įmonę, bet ir valdė jo banko sąskaitas ir atlikinėjo bankinius pavedimus. Čia turbūt jos. Patikrinus UAB Tumina yra pateikiama informacija apie darbuotojus nuo įmonės įsteigimo. Čia kalbama apie sodros duomenis. Audrius Degutis nebuvo įmonės darbuotojas. Taip pat neturima duomenų, kad jam būtų pavesta atstovauti UAB Tumina ir atlikti kokius nors veiksmus įmonės vardu. Su Audriumi Degučiu ir jo atstovaujama įmonė buvo pradėta bendradarbiauti 2019 metais. Vėlgi, gramatinė klaida kiekviename sakinyje. Pradžioje įmonė investavo, finansavo citrinos rūgšties pirkimą, vėliau pirkimo kiekiai didėjo. Audrius Degutis buvo atsakingas už prekių pirkimą, atsiskaitimą ir pristatymą klientui bei visų dokumentų pateikimą. Tiek uždarojo akcinė bendrovė Tumina, tiek klientai visus dokumentus gaudavo iš Audriaus Degučio. Būtent iš jo asmens bankrutuojanti UAB Tumina vadovė 2021 m. Liepos mėnesį sužinojo, kad prekės nėra užsakytos ir jų negaus, bei pinigų sumokėtų avansų irgi nėra. Kur sumokėti pinigai avansų už prekes nukeliavo nėra žinoma, ar buvo sumokėta už prekes, ar buvo pasisavinti. Dėmesio, turimomis žiniomis Audrius Degutis šiai dienai atlieka bausmę už grotų. Suprantu, kad daug skaitimo ir suprantu, kad sudėtinga. Dabar aš paaiškinsiu paprastai. Tai yra šios įmonės Tumina direktorė perka citrinos rūgštį. Perka ją iš asmens, kuris neva tai atstovauja kitai įmonei, nors, kaip paaiškėja vėliau, jokių įgaliojimų tai daryti neturi. Dabar tas asmuo yra už grotų. Jisai atlikinėja bausmę. Kodėl asmenį, kuris neturi jokių įgaliojimų atstovauti kitai įmonei, yra pervedinėjami pinigai? Na, nepaaiškinama. Tiesiog matyt, įmonės Tumina direktorė juo aklai pasitikė. Jinai taip pat pareiškia kreditoriams, kad nesijaudinkite, mes ir patys planuojame kreiptis dėl sukčiavimo į policiją. Bet kadangi pinigai yra prarasti, aš neturiu kito pasirinkimo, man reikia bankrutuoti. Ir ką jinai daro? Jinai sako, mes nesikreipsime į teismą dėl bankroto, nors valstybei skola yra daugiau negu 900 tūkstančių. Supraskite, beveik milijonas. Milijonas tai yra, na nežinau, nedidelės Lietuvos mokyklos biudžetas arba kokios nors gydymo įstaigos kažkur provincijoje. Tai yra milžiniška didžiulė suma. Bet yra sakoma, ne, į teismą neisime, mes patys pasiskirsime bankroto administratorę, kuri iš esmės viską sutvarkys ir be teismo mums tiesiog reikia visiems susirinkti, susitarti ir šitą klausimą išspręsti. Štai čia yra valstybinės mokesčių inspekcijos atsakymas dėl uždarosios akcinės bendrovės Tumina bankroto proceso ne teismo tvarka. Galite susistabdyti ir paskaityti viską, aš tik tai atsakymo išvadą paskaitysiu. Valstybinės mokesčių inspekcijos prie finansų ministerijos nuomonė mokestinės paskolos sutarties sudarimas negali sudaryti papildomų privilegijų mokesčių mokėtojų inicijuojant bankroto
bankroto procesą neteismo tvarka. Todėl Valstybinė mokesčių inspekcija nesutinka, kad UAB Tumina bankroto procesas būtų vykdomas neteismo tvarka. Nepaisant šio prieštaravimo, dauguma akcininkų nutarė, kad bankrotas gali vykti neteisminiu keliu. Jeigu teismo keliu vyktų bankrotas, pirmiausia, teismas turėtų paskirti atsitiktiniu būdu bankroto administratorių. Ir bankroto administratorius turėtų užtikrinti kreditorių interesus. Didžiausias kreditorius čia yra valstybė, kaip ir sakiau, beveik milijonas eurų. Tačiau, kadangi dauguma sutinka, jog vyktų šis procesas neteismo keliu, ta pati Vilniaus teritorinė muitinė sutinka, kad būtų paskirta bankroto administratorė ne atsitiktinai, o kuriam pasirenka bankrotuojantį bendrovę, viskas taip ir įvyksta. Lieka mum tik tai pasižiūrėti, tai kasgi ta bankroto administratorė. Na, jūs matote, kad nemokumo administratorė yra paskiriama Gabija Jakonytė Vilkauskė. Ir jai tenka spręsti klausimą, ar UAB Tumina bankrotas nėra tyčinis. Administratorė, išnagrinėjus įmonės dokumentus ir Vilniaus teritorinės muitinės patikrinimo aktą, mano, jog pagristų požymių, kuriais remiantis teismas pripažintų bankrutuojančios UAB Tumina bankrotą tyčinių, nėra. Na ir čia galime prisiminti, štai dar viena citata, šiuo atveju UAB Tumina vadovė, Karolina Kizelevičia, tai yra Marijaus Kizelevičio žmona, inicijavo įmonės bankroto procesą iš karto, kai tik sužinojo, jog įmonė artimiausiu metu nebegalės vykdyti įsipareigojimų. Vėlgi, eilinė gramatikos klaida, nebegalės vykdyti įsipareigojimų. Štai čia yra teisininkė Gabija Vilkauskė, jos vieša profesinė paskyra socialiniame tinkle Facebook. Aš visko necituosiu šiame įraše, bet paskutinis sakinys. Sąžiningumas svarbiausias kriterijus viso fizinio asmens bankroto proceso metu. Sutinku, labai gera citata, o kiek uždarosios akcinės bendrovės Tumina bankroto proceso metu buvo sąžininka pati Gabija Vilkauskė. Prieš jūs yra uždarosios akcinės bendrovės Tumina steigimo aktas ir jūs matote, kad ši bendrovė buvo įsteigta kitos įmonės uždarosios akcinės bendrovės Nimus, kuriai atstovavo Gabija Jakonytė. Konkrečiai šis asmuo įsteigė UAB Tumina, o vėliau tapo šios UAB bankroto arba nemokumo administratorė. Dabar jau keliaukime į okredo.com, kurią dažnai naudojasi, kai reikia pasižiūrėti juridinių asmenų sąsajas. Ir jūs matote, kad Gabija Vilkauskė buvo UAB 24 PAK LT direktorė, lygiai taip pat kaip ir Marius Kizelevičius buvo šios įmonės direktorius. Tai yra, šie asmenys yra seniai susiję. Na ir mes vėlgi galime pasižiūrėti, yra Empire LT, kuri buvo akcininkė šios uždarosios akcinės bendrovės. Dabar atsiras labai labai daug įmonių, bet jūs matote, kad lygiai taip pat Gabija Vilkauskė buvo šios įmonės UAB Empire LT akcininkė, o ši įmonė valdo daug Kizelevičiaus verslų. Beje, čia yra kitas steigimo aktas, uždarosios akcinės bendrovės jau minėtos Empire LT ir vėlgi ta pati Gabija Jakonytė šitą bendrovę ir įsteigė. Maža to, tai yra Kauno apygardos teismo nutartis 2016 metų Liepos 11 dienos, kuria yra skelbiamas Empire LT bankrotas. Tai yra iškeliama bankroto byla vadovės GJ pareiškimu. Kasgi yra GJ, man atrodo, jums nebereikia sakyti. Kitaip tariant, Gabijos Jakonytės Vilkauskės ir Marijaus Kizelevičiaus ryšiai yra labai labai seni, jinai steigė jo įmonės arba su juo susijusias įmonės, o paskui jinai pati ateina kaip nemokumo administratorė, bankroto administratorė, jas likviduoti ir bankrotinti. Kaip jum atrodo, ar tai nėra interesų konfliktas, ar tai nėra etikos profesinės pažeidimas, kaip jum atrodo, ar tokiu būdu kreditorių interesai yra apsaugomi, ar štai tokia nemokumo administratorė pirmiausia rūpinasi Kizelevičiaus interesais. Beje, šitas absurdas vyksta ir šiuo metu. Pavyzdžiui, šiuo metu bankrutuoja UAB Lamelė, kurios vadovas buvo Marius Kizelevičius ir Gabija Vilkauskė, jūs dabar tai matote, šiuo metu yra šios įmonės bankroto administratorė. Neįtikėtina, ne? Bet grįžkime prie uždarosios akcinės bendrovės Tumina, juk apie ją dabar kalbame. Štai čia yra 2019 metų birželio 4 dienos vienintelio akcininko sprendimas. Juo yra didinamas įstatinis kapitalas iki 173 800 eurų. Na ir čia svarbu, kasgi tas vienintelis akcininkas. Tai yra Regina Vingienė. Aš tik tai pasakysiu, kad Regina Vingienė yra Marijaus Kizelevičiaus žmonos mama, kitaip tariant uošvinė. Ir tai yra moteris, kuri gyvena Tauragės rajone, Adakavo kaime. Aš tikiuosi, manęs nesupiks Adakavo kaimo gyventojai, man pačiam buvo labai įdomu, štai Tauragės apskritis Adakavas.
taip atrodo štai šis kaimas. Galime šiek tiek pasižvalgyti po jo apylinkės. Čia panašu, kad viskas baigėsi. Važiuojame štai šiuo keliu, kuris į mus nuves. Aš labai džiaugiuosi, kad štai šiame kaime gyvena žmonės, kurie perka už milijonus įvairiausias citrinų rūgštis iš Indijos, daro didžiulį verslą. Na, aš suprantu, kad čia turbūt vietinė parduotuvė kažkokia, žodžiu, vienas iš Lietuvos verslo centrų. Ir formaliai Kizelevičius jokių ryšių su šia įmone neturi. Šiai įmonei vadovauja jo žmona, šios įmonės vienintelė akcininkė jo uošvienė, šią įmonę steigia ir bankrotina jo kolegė ir sena draugė, bet kaip ir sakiau, jis čia nieko dėtas. Ir jeigu mes pasižiūrėtume į visas tas 40 kelias įmonės, jūs pamatytumėte, kad dauguma įmonių būtent tokioje situacijoje jau likviduotos, jau bankrutavusios arba bankrutuojančios. Ir dar kartą pasižiūrėkime į bankrutuojančios UAB Tumina kreditorių reikalavimus. Jie yra labai skirtingi. Jau minėjau valstybės reikalavimus iš privačių, pavyzdžiui, UAB investicijų ir verslo garantijos 26 tūkstančiai, Express Heroes UAB 24 tūkstančiai ir taip toliau. Tačiau milžiniškas reikalavimas yra iš UAB Citrika. Tai yra 625 399 eurai. Na tai pasižiūrėkime, kas ta UAB Citrika. Čia yra steigimo aktas ir jūs matote, kad šią uždarąją akcinę bendrovę įsteigė kita uždaroji akcinė bendrovė, tai yra ta pati Tumina, kuriai atstovavo jos direktorė Karolina Kizelevičė, kuri yra Marijaus Kizelevičiaus žmona. Kitaip tariant, jinai įsteigė Citriką, kuriai vėliau jos įmonė yra skolinga daugiau negu 600 tūkstančių eurų. Aš jums daug kartų sakiau, kad juridiniai asmenys yra fikcija, už jų stovi fiziniai asmenys, kurie gauna naudą, niekaip kitaip būti negali. Na ir čia kiltų klausimas, koks tikslas, jeigu tau abi įmonės priklauso, dabar kreiptis vienai įmonei į kitą dėl skolos grąžinimo stoti kreditorių sąrašą. Tikslai yra du. Pirmiausia, tokiu būdu tu įgyji įtaką balsuojant kreditorių susirinkimuose. Jūs tai matėte. Jeigu nebūtų Vilniaus teritorinės muitinės didžiulio kreditorinio reikalavimo, tai Citrika turėtų iš esmės daugumą balsų ir spręstų, kasgi vyks su bankrotu UAB Tumina. Antras dalykas, tol kol nėra bankrutavusi UAB Tumina, UAB Citrika štai šitą kreditorinį reikalavimą gali rodyti visiems kitiem kaip savo turtą. Ir jinai atrodo kaip įmonė, kuriai kažkas skolingas, galbūt ta skola bus sumokėta, jos finansinė situacija atrodo labai gerai. Žinoma, tas įspūdis gali labai stipriai klaidinti. Kaip jums atrodo, kas vyksta su UAB Citrika, kurią įsteigė Kizelevičiaus žmona? Aišku, kad jinai lygiai taip pat bankrutuoja. Kauno apygardos teismo sprendimas 22 metų kovo 31 diena uždaroji akcinė bendrovė Margūnas pateikė teismui pareiškimą, kuriame prašo iškelti bankroto bylą atsakovai uždaroji akciniai bendrovei Citrika. Citrikos įsiskolinimas sudaro 326 558 eurus 18 euro centų. Maža to, Tax LT duomenimis UAB Citrika nepriemoka valstybiniai mokesčių inspekcijai yra beveik 170 tūkstančių eurų. Ilgokai užtrukom kalbėdami apie uždarąją akcinę bendrovę Tumina ir su jie susijusias įmonės, bet per tai matosi, koks yra šitų bankrotų mastas. Kiekvienas bankrotas visada su savimi nusineša kreditorių pinigus ir beveik visada kreditoriais būna ir privačios įmonės, ir valstybė. Tai yra valstybinė mokesčių inspekcija, sodra ir kitos institucijos. Šiuo atveju labai svarbu, kad bankrotai vyktų sąžiningai. Ir tarkim, nu, pats nesąžiningumo tas dažniausiai atsiranda tada, kai pats akcininkas aktyviai dalyvauja valdyme. Ir šiuo atveju, kai jisai priima tam tikrus sprendimus, kurie yra žalingi tos įmonės kreditoriams, ne, tai gali būti vienas iš nesąžiningumo įrodymų, kai būtent būdamas ir akcininkas, ir vadovas, reiškia, nesąžiningai naudojasi tą situaciją, tą ribotą atsakomybę ir nori jos išvengti. Tada būtent teismas įsijungia ir tas apsauginis mechanizmas suveikia tam, kad būtų asmenys apsaugoti nuo tokių nesąžiningų akcininkų ir atitinkamai galėtų iš jų išsireikalauti žalos. Bet pakankamai yra reti atvejai, tai nėra dažnai tikrai, nes jeigu, tarkim, viską darant protingai ar ne, tai ta
nesąžiningumą įrodyti nėra taip paprasta. Likimo ironija, čia Marius Kizelevičius, kuris yra pristatomas kaip investuotojas, kaip tik dalyvauja diskusijoje apie bankrotus. Ir advokatas kalba apie tai, kad akcininkas asmeniškai gali atsakyti už įmonę, jeigu yra įrodoma, jog jis elgiasi nesąžiningai. Ir tai daro teismas. Ir čia du dideli klausimai. Pirmiausia, be jokios abejonės, teismuose Marius Kizelevičius ir dabar. Ir klausimas, ar teisėjai mato bendrą paveikslą, ar jie kiekvienas, nagrinėdamas atskirą bylą, mato tik tai tą siaurą aspektą ir žiūri, ar viskas teisėta ar neteisėta. Nepakanka pasižiūrėti, ar tai yra teisėta, svarbu pasižiūrėti, ar tai yra teisinga, ar nėra piknaudžiaujama. Na ir antras dalykas, jeigu mes kalbame apie Marius Kizelevičiaus atvejį, tu gali net nebūti akcininku. Tu gali nebūti direktoriumi, jeigu tenai stovi tavo statytiniai tose pozicijose, jeigu tu gali juos kaip marionetes valdyti, be jokių problemų tu galėsi tvarkytis, tu galėsi rinkti pinigus, tu galėsi bankrotinti įmonės ir nieko tau už tai nebus. Maža to, kad tau nieko nebus, tu ne tik rinksiesi brangiausias keliones į tolimiausias šalis, bet ir važinėsi prabangiausiais automobiliais, kuriuos valstybė dar ir nuslėps nuo visuomenės. Štai čia yra UAB bilijonai. Ataskaita, rekvizitai LT tinklalapyje. Na, mes matome, Marius Kizelevičius yra direktorius, mes galime pasižiūrėti į bendrovės finansus, 21 metais įsteigta bendrovė, jokios veiklos nevykdo, matote, kad visur yra nuliai. Tačiau jūs galite atkreipti dėmesį, kad bendrovės vardu yra registruoti du automobiliai. Beje, klausimas, kam bendrovei reikalingi du automobiliai, jeigu jinai nevykdo veiklos. Čia jau valstybinė mokesčių inspekcija galėtų pasidomėti. Bet svarbiausia, kokie tai automobiliai. Na, tai labai įdomu. Spaudžiame ant transportas ir pasižiūrime. Štai čia yra viskas, ko mums reikia. Tačiau pavadinimas yra nuosmenintas. Mes matome masę, mes matome tūrį, mes matome galę, bet mes nematome automobilių pavadinimų. Na ir štai, šiek tiek magijos ir prieš jūs šie pavadinimai atsiranda. Galite palyginti, yra tas pats darbinis tūris, yra ta pati registracijos data ir tai yra automobiliai BMW 730 LD ir Bentley Continental GTC. Tikrai kuklus automobiliukai, kodėlgi ne, užėjau į Bentley Vilnius LT, tai yra oficialus Bentley salonas ir čia galima pasižiūrėti į kainas. Bentley Continental GT prasideda nuo 332 tūkstančių. Bendrai neradau ne vieno automobilio, kuris būtų pigesnis nei 277 tūkstančiai naujas. Aš viską suprantu, kai tavo uošvenės ir tavo žmonos įmonės valstybei skolingos yra šimtus tūkstančių, vyksta bankroto procesai, visada maloniau apie tai šeimos rate pasikalbėti ant minkštų Bentley sėdinių. Aš nesuprantu, kodėl ta informacija yra slepiama nuo visuomenės, nes mano akimis tokie dalykai kaip automobilių markės, na, tikrai neturėtų būti jokia paslaptis. Tai vėlgi, artėjame prie valandos, čia būtų galima labai ilgai kalbėti, bet aš tiesiog siūlau pirmiausia institucijoms pasižiūrėti į tai, kas vyksta. Dar kartą mes čia kalbam apie Stepukonio milijonus, pasižiūrėkite, yra asmenys, kurie kuria didelius įmonių tinklus, tos įmonės bankrutuoja, tie asmenys važinėja prabangiais automobiliais, keliauja, aiškiai rodo, kad jiem pinigų tikrai netrūksta, maža to, daro visiškai akivaizdžias aferistinės schemas, tokius skemus užsienyje, na pavyzdžiui, įsteigia naujas įmonės ir pradeda pasakoti apie kažkokius stebuklingus papildus. Aš suprantu, kad Lietuvos priežiūros institucijos sakys, tai čia ne mūsų bėda, jeigu ten kažkur Dubajuje, Emiratuose ir taip toliau, bet tai yra Lietuvos Respublikos pilietis. Beje, tas Lietuvos Respublikos pilietis jau turi problemų su finansinėmis institucijomis. Štai čia Marius Kingas, tai yra Marius Kizelevičius, praėjusiu metu lapkričio 24 dieną rašo. Pasirodo, Swedbank Lietuvoje yra baisiausia finansų institucija, kuri ne tik kad gali savo nuožiūrą sugalvoti ir apriboti disponavimą savo asmeninę sąskaitą, bet net ir nuvykus fiziškai į banką ir pareikalavus ją uždaryti ir pervesti lėšas į normalų banką, gali neleisti to padaryti. Man labai įdomu Lietuvos bankas nuomonė, kokiu pagrindu Lietuvos Respublikoje veikiantis bankas gali neleisti uždaryti sąskaitos ir 3 savaitės terrorizuoti klientą, paprašiusi padidinti atsiskaitimų limitus. Kas atsakys, jei Swedbank Lietuvoje bankrutuos, o sąskaitoje yra didesnė pinigų suma nei apdrausta draudimo? Gal situaciją galėtų pasidomėti Delfi, 15 minučių arba kas vyksta Kaune?
Labai ironiška, kai Kizelevičius klausė, kas atsakys, jeigu kažkas bankrutuos, nes šį klausimą pirmiausia jam turėtų iškelti priežiūros institucijos bankai, kas atsakys, kai tu bankrutuoji per savo proxy įmonės, per savo statytinių įmonės, na, o pats sakai, žiūrėkite, turiu daug pinigų banke ir kažkodėl tas bankas, nevidonas, apriboja man galimybę tomis lėšomis naudotis. Tai šiuo atveju atsiranda bent nedidelė viltis, kad bus rimtai pasižiūrėta teismuose, priežiūros institucijose, bankuose į tai, kas vyksta, kalbant apie Marių Kizelevičių. Per pastaruosius 6 metus esu padidinęs savo investuotojų kapitalą 3 kartus, investuodamas į įmonės, kurios vidutiniškai per metus uždirba 100%. Kartais net ir daugiau. Aš žinau, kad jūs jau pavargote. Aš jau ir pats pavargau kalbėti, bet paskutinis šio epizodo skyrius. Čia būtų galima keletą epizodų padaryti. Paskutinis skyrius bus skirtas kaip tik šitie Mariaus Kizelevičiaus žodžiams. Jisai sako, kad puikiai valdo savo įmonės, kad jos atneša 100% ir netgi daugiau pelno per metus. Apsimoka investuoti. O kaip yra iš tikrųjų? Štai čia yra vis dar nebankrutavusi, bet keletą pastarųjų metų finansinių ataskaitų registrų centrui neteikianti uždaroja akcinė bendrovė Inlogo Cargo. Pirmiausia, ar tai yra Mariaus Kizelevičiaus įmonė. Grįžtame į Okredo LT ir galime pasižiūrėti, kaip visada, Mariaus Kizelevičiaus nėra. Štai čia yra Rimvydas Valionis, šios bendrovės vadovas, o šios bendrovės akcininkė yra kita įmonė UAB Muzita. Na ir jeigu mes atidarytume UAB Muzita, čia tikrai labai daug vėlgi kitų įmonių, tačiau jūs matote, kad šios įmonės akcininkas ir direktorius yra būtent Marius Kizelevičius. Puiku, grįžtame į rekvizitą LT ir pasižiūrime į bendrovės finansinius rezultatus. Jūs matote, 2018 metais bendrovės pajamos buvo daugiau nei 2 milijonai 100 tūkstančių, 19 metais beveik 2 milijonai ir 20 metais, kaip paskutinį kartą teikta finansinė ataskaita, daugiau negu 1,5 milijono. Na ir jūs galite pasižiūrėti bendrovės grynąjį pelną. Tai yra 0,03%, na, o paskui jau tiesiog tie skaičiai nusiapvalina iki nulio. 18 metais tai yra 610 eurų grynasis pelnas, 19 metais beveik 2 milijonus gavusi pajamų bendrovė sugebėjo uždirbti grynojo pelno 23 eurus, na, o 20 metais tai buvo 7 eurai. Per pastaruosius 6 metus esu padidinęs savo investuotojų kapitalą 3 kartus, investuodamas į įmonės, kurios vidutiniškai per metus uždirba 100%. Kartais net ir daugiau. Beje, dar trumpam sugrįžkime į Okredo LT ir jūs galite pasižiūrėti, štai ta pati UAB Muzita, kuri veikia, kiek aplinkų yra įmonių, kurios yra pažymėtos štai tokiais šauktukais, įskaitant ir pačią Muzitą. Tai čia galima kalbėti apie aktyvias skolas, apie likviduotas, bankrutavusias įmonės ir taip toliau. Lengviau būtų suskaičiuoti, kiek įmonių neturi štai tokių šauktukų. UAB Milijonai viena iš jų, UAB Faktoringas antra. Man atrodo, visi suprantate, kaip mažai tikėtina, kad milijoninės pajamas gaunanti įmonė 3 metus iš eilės gautų keliasdešimt ar kelis šimtus eurų grynojo pelno. Čia reikia labai pasistengti ir Kizelevičius tiesiog neteisingai savo mokymus ir savo seminarus pristato. Jis galėtų štai šiomis paslaptimis pasidalinti, aš nebijoju, kad labai daug verslininkų tuo susidomėtų. Akivaizdu, kad yra susiję su mokesčių optimizavimu ir mokesčių nemokėjimu. Tai tiek, aš jau kimstu, aš manau, kad jūs tai girdite, teko tikrai nemažai pasidarbuoti, iš to, ką man pavyko rasti, pasidalinau tik tai dalimi, bet jinai labai gerai iliustruoja visumą. Turbūt nusibostų klausyti apie kiekvieną įmonę atskirai, jo labiau įmonių pavadinimai yra ir informacija nėra taip sudėtinga susirasti. Ačiū labai, kad žiūrėjote, aš tikiuosi, kad jūs paspaudėte patinka, parašėte komentarą, aš tikiuosi, kad jūs prenumeruojate šitą YouTube kanalą, man tai didžiulė pagalba. Taip pat laukiu jūsų Patreon, pasimatysim, iki.